Gedroida, judai cipė. Kodėl? Because today we bought earrings. Mes nusipirkom auskarus. Mes mėgom, kodėl? Gal čia yra galaškai, čia pederastų daug, aš čia įpideras noriu būti. Ne, aš jau daug kas nešio auskarus, tai visiškai normalu. Jokau, štai, nusipirkom už 5 eurus, tiek auskarų, manau bus dideli. Didysi šitas man. Taip, o aš pasimsiu gal vidutinius. Į dėpul. Taip, įdėsiu. Tai dabar? Ant kamerų, gerai? Gerai. Ant kamerų. Gerai. Tai pasisuk dabar. Ai, man reikia tavo ausytės. Ausytė pas mane yra. Jau štai čia, Gedro. Atmažinu ant kamerų. Prašau labai. Gerai, pirma nuėvom. Štai. Ant kamerų. Palaukit. Štai. Ant kamerų. Štai turime užsegimą. Gerai, kad jis nelįsit su autoronikų neplautomu. Išsiuk. Nu, pasisuk. Tik tais neskaudžiai, mėlė, prašau. Palaukiu, apkeist. Ne. Fak, ir profesionaliai iš tikrųjų. Tikrai? Aš kaip nepajaučiau. Vau. Aš kaip turiu tikrųjų, jei bėgai ten. Eidu saurimtai. Greičiau, mėlė, nu, greičiau. Opa. Štai. Na ir štai, aš nesmai bėg. Aš žarau žymiai geriau. Tai, labai gražiai. Man patinka. Man irgi patinka. Aš esu koksai. Aš esu koksai. Aš kaip esu. Nežinau. Nežinau. Gedrota. Jinai rytoj jau važiuoja iš Galaškos į Detroitą. Man reikėtų tos sąlygas kaip kovis. Jinai nėra ryža, jinai yra ruda plaukė, kaip jinai sako. Tai man ruda plaukė, ką aš čia jokau. Tai kur jūs matot raudoną? Tai jūs pasižiūrėkit. Laidas raudonas ir mano plaukai. Kur jis matot? Yra atspalių. Pas mane, kadangi natūralas plaukai, tai yra atspalių. Žiūrėkit, yra biškai ir tokių rusvų, ir gelsvų tokių. Ir rudų, ir juodų net kai kur. Tai mano natūrali spalva, tai man nereikia tonuoti, kad būtų du atspalių. Pas mane 10 atspalių mano natūraliai spalvoj. Na, žiūrėkit, čia blondiniškai iš jų savo atsispindė. O vasarą, kai nušviesėja, tai iš jų savo būna. Tai vat, tai kągi. Mes turime auskariuką. Aš įsiversiu šitus. Ir dabar mes varysim, nežinau ką daryti. Labai skubu. Nu, varysim gal kažkur padarysim silkutės video. Aš nežiūrėjau silkutės su bandė. Vakar taip nadulsa tą atškojį, vakar taip nadulsa. Parakiau žvairio, nu nafė. Suvalgiau su saldais. Sižvengiu, ten vienas žiūrė vašėtis, suvajoju ten kažką, nu. Belenkas. Suvajoju. Wow. Labai nice, aš džiugas. Čia Olandija visai kitokia žmonės, visai kitoks gyvenimas. Dabar jisai dar mato, bet nesupranta. Aš tai jaučiuosi laisvai ir gerai. Mane tik užtumisa, kad prie jo aš daug ko negaliu daryti. Bet tai va čia yra visiškai viskas. Pavyzdžiui. Kitaip. Dabar klausiu, pavyzdžiui. Čia yra visiškai kitas gyvenimas. Pavyzdžiui, kodėl nedėti. Ir aš tikiuosi, kad mes jį patirsim penktadienį. Mes penktadienį sugulisime su galai dešiną. God, save me. Pas mane dukrytė mažytė dar yra. Labai jinai mažo pas mane. Iš darželio grįžo, rytoj į būrelis ir tuo bus. O dieve. Meilė to. Tai va, čia yra mano meilė. Prince and Lad, čia yra to. Būk ant kameros, prašau ant kameros. Čia yra princo šalis. Ant kameros, prašau, ant kameros, prašau, gerai? Prince and Lad! Ant kameros, prašau, gerai? Nu, kai man jau aš negaliu daugiau. Gerai, viskas. Palau, 10 minučių video. Baik. Mes ieškom darbą, pastogės, mes ieškom labdaros kažkas, labdaros organizacijų, mes ieškom... Jo, geriausia tai būtų išsinuomoti kambarį mum ir tiesiog ieškot darbą patiem. Mes agentūrose, tai sakau, dabar labai daug kūrėmėčių. Benami shelter? Kaip jis sakai? Kodėl benami shelter, aš norėčiau pavadyti. Mes norime, kūros prie Rotterdamo benami shelter. Yra Rotterdame. Homeless shelter. Benami shelter, na, kūros. Baik, palik laidą, paskui neveikiam. Gerai, viskas, ką noriu pasakyti. Aš mes turiu. Parodik auskarą dar. O tai čia taip gedroza, medūza. Sakė, kad tik neryžo, dabar jau ryžo. Aš išsigalvojau, gedrojai tą. Aš išsigalvojai. Kaip mes mėgėmės kitą, aš negaliu.
Labai, labai, tiesiog labai, labai, labai. Šitą mažą vabaliuką. Nu, ne, ne, jis neplaudom ranką, dar, blėt. Bonkės rankė, kancerus rankė, blėt, paskui mane liečiam. Gerai, nusivalysiu tave, gerai, va, nusivaliau visur. Va, dabar galiu... Vaik, atsipisk. Vaik, atsipisk. Meilė, mes pyksime, mes skirsime, aš tu prisiekiu, mes skirsime. Čia yra gedroita ir aš tada labai myluojta. Akis, mano straškia, mano akis. Straškia, akis, mano akis. Meilė. Taigi. O gal įkalbėkite Lauryną, kad jis biškai pasaukotų savo finansų, bet ir jūs įsinomuotame kambarį geriau. Pamandykite kalbėti, įtikinti, kad verta. Nu gerai, o kokia kaina? Aš žulės noriu užpilsiu. Ir aš mamos paprašys ant depozito, o jis ant nuovos, o aš ant depozito. Nu tai gerai, kambarys 400 eurų tokiam. Nu tai. Gerai. Gal 500, bet verta. Aš sumoku 500, o tavo močia sukupingis. O aš depozitą 500. Ne, tai jeigu mes čia iš kažkur namuosimės, tai gal net nereiks depozitą. Man čia jau atrašo keli tie variantai, tai reiktų nuvažiuot pažiūrėti. Žinai, stosim ten priekį. Tai būtų geriau, jeigu jūs įkalbėtumėte jį pasaukot šitą nedėkingą, nesidalinantį. Plauk. Įkalbėtumėt, tai būtų šimį lengviau. Iš kartų resti, ką varytume dirbti, vatarnavome kažkur. Arba bent jau logistikos centrą, kur nereiktų apsikrauti ant tom agentūrom ir taip toliau. Ir jau savaitgalį galėtume mes eit į kokį klubą. Jūreivą, Rotterdamą, kokį nors, wow. Kur tu, ar mes ten tuolete pasitiestumėm pagalvėlę ir sudgultumėm. Sudgultumėm, jis atsigultumėm. Ne, apigulus, sako. Taip, MDAA pills. Pažiūrėkite, tai yra legal, Olandijai tai yra legalu, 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 tai yra pils iš kofeino, visokių augalų ekstraktų, labai panašu kaip MDMA, tik tai čia MDAA. Nu jo, analogas legalus, analogas, kuris, žinau, labai, labai, labai. Aš įsivaizduoju, bet nu turi vėl. Mes net skambinam į policiją, policijai sako, jeigu kopi šopas sako, parduotuviai, kad legalu, tai reiškia legalu vairuot po to. Jis sako vis tiek netiki, jis netiki. Policija jam informacijai, policija pasakė, kad galima, jis netiki. Policija sako, I don't know, probably. Ir šita, tipo, už pagalą patimėtųsi patikėjo patimėtųsi. Tai jie tai nežino, kokios ten medžiagos. Tai ką jie tau gali patarti, jeigu jie nieko nežino, zof. Nu tai, žiūrėk. Iš tos tiesiogiai, to žodžio prasme, pasipisdavojo, dėl to, kad jeigu tu sakė klaust coffee shop'e, tau patvirtino, tu netiki, tu skambini į policiją ir dar jais netiki, nu tai sako probably. Tai kad Musara pasakė, I don't know, probably, you need to ask for the assistant, kasirša, you need to google the ingredients and know by yourself. Ir mes jis pasakė, kad nežino, sako, kad jis netiki. Trečią ir ketvirtą variantą aš padariau, trečią, visas medžiagas išgooglinau ir ketvirtą variantą dar išgooglinau. Tai kad kameros, ant kameros. Ar galima, tai aš visus, ant kameros atsiprašau. Keturis variantus išgooglinau, keturi variantai patvirtinti, kad galima vairuoti, jeigu tu jauti, kad gali vairuoti, jis vis tiek netiki. Pasakė, I don't know, probably. Nu, tai nesakė. Mūsų yra pasakė, kad nežino, nieko iš visų nevarbavėt. Ir nežino, sako, kad jau aš netikiu. Ne, ne, sakė, galima. Kaip aš galiu tikėti žmogum, kuris nieko ne... Pasiliek, ne pertraukinėk, tai yra... Tu nepertraukinėk. Tai yra, karočia, nu... Nemandagu. Jis sako, what the hell, what the hell. Super, extra careful. I don't know. Too much. Vienu žodžiu. Policininkė tiesiog įrodė, kad jis nieko nežino. Jis neįsivizuoja apie ką mes. Ir pasakė, ką mes maždaug galim daryti. Bet jis nepasakė teisingo atsakymą, taip arba ne. Pasakė man, pasakė, man pasakė, man pasakė. Man pasakė, kaip ir visą laiką pasako. Kaip ir visą laiką pasako, nes kai tu šneki, tai tau nieko neduoda ir nieko neleidžia. Bet kai aš pakalbu, kažkaip tai viskas išeina. Kaip ir BSN darėm. Kita istorija, laukit tesinio apie BSN dar, laukit.